gruodžio 28 dienos penktadienio laidoje matysite. Puikiai šiuos metus užbaigė Daumantų pagardų gamintojai. Priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos darbuotojai trečią kartą organizavo labdaros akciją. Vyko atviros plaukimo varžybos Kėdainių rajono taurė 2012. Dvi Daumantų pagardų gamintojų naujienos buvo aukštai įvertintos ekspertų. Lietuvos metų gaminio konkurse apdovanoti medaliais. Geri metai, eiliniai geri metai, kažkaip tai jau mes net įpratom, kolektyvas kartais net ir taip pasakai, kad laimėjom vieną ar kitą mes apdovanojimą, tai jie taip net, nu, lyg tai taip ir turi būti, tai iš tikrųjų tai džiugu, čia visų mūsų yra nuopelnas ir mes šiemet laimėjom vėl du metų gaminius medalius, vieną aukso, vieną sidabro medalį ir labai džiugus apdovanojimas pramoninkų konfederacijos, tai už inovatyvę įmonę. Tai turbūt tas rezultato įvertinimas, tai čia mūsų daugiamečio triūso turbūt įvertinimas yra, nes tikrai jau metų 10 mes mūsų įmonė daug investuoja į įrengimus, daug investuoja į darbuotojų mokymus, tai yra jų žinias, jų kompetencija. Daug investuojam į naujų produktų kūrimą ir kada toks įvertinimas ateina, žinoma, tai visą laiką yra smagu, kad plus galim pasigirti, kad iš maistininkų jau senokai tokio apdovanojimo nėra laimėjęs nei viena, sakysim, nei viena maisto pramonės įmonė Lietuvoje. Technologo Algio Kairio kurti produktai, pomidorų padažas be krakmolo ir majonezinis čili padažas, tik šią vasarą pasirodė parduotuvių lentynose, bet neliko nepastebėti. Produktai apdovanoti yra du mūsų metų gaminio apdovanojimais, tai yra pomidorų padažas be krakmolo, be konservantų, aukso medaliu. Nu, tai padiktavo šitą mintį, aišku, pačios šeimininkės, nes jos mėgsta gaminti, dažniausiai naudoja tikrai pomidorus arba pomidorų gaminius, o čia kaip tik labai tinkamas dalykas yra ne tik tai skaninti jau gatavus patiekalus, bet ir gaminti troškinius, sriubas, nes kadangi tai nėra visiškai natūralus produktas ir, sakyčiau, netgi sveikesnis, jeigu gaminamas su priedais. Ir majonezinis padažas, tai yra pirmas aštrus majonezinis padažas Lietuvoje, čili. Tai jis apdovanotas yra sidabro medaliu. Idėja yra tokia, nes Lietuvoje iš tikrųjų nebuvo nei vieno majonezinio padažo, kuris būtų aštrus, o čia daugiau ir taikiau į šitą, į tuos žmonės, kurie mėgsta aštresnį ir kurie mažai gal laiko turi paskaninti, nori padažų, savo kažkokius tai pasigamintus, gal sumuštinius ar kažkokius tai dešrainius. Uždarosios akcinės bendrovės Vesiga direktorius prisipažino, kad nesižvalgo atgal, o jau planuoja naujus darbus. Norų daug, idėjų daug, žinoma, labai norėtumėm toliau plėsti mūsų eksporto rinkas. Šiemet vėl labai džiugu, kad apie 40% išaugo eksportas, tai jau treti ar ketvirti metai, aš galvoju, kada po 50% mūsų eksportas auga, tai tikimės, kad ir kitais metais tai įvyks. Turim keletą labai įdomių projektų Lietuvos rinkai su naujais visiškai produktais, bet nesakysiu, tegul lieka intriga. Taigi minčių yra, idėjų yra ir aš tikiuosi, kad mes jas įgyvendinsim. O kadangi artėja nauji metai, tai noriu visus kėdainiečius pasveikinti su šitą šventę ir palinkėti, kad tie 2013 liktai tokie ne visiškai skaičių kombinacija ir pati geriausia, bet jie būtų tikrai nuostabūs, geri, laimingi, sėkmės, džiaugsmo. Kėdainių priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos darbuotojai jau treti metai organizuoja labdaros akciją. Padalinkime gerumą kitiems. Gruodis yra toks mėno, kada norisi kažkam padaryti gero, pabūti šiek tiek geresniais, pasižiūrėdami į kitas organizuojamas tokio pobūdžio akcijas, tiesiog ir patiems kilo noras kažką daryti, o treti metai šitas organizuotas labdaros renginukas, jisai, man atrodo, kad pavyksta. Ir aktyviai dalyvauja mūsų įstaigos darbuotojai. Šiais metais nemažai atvežėm į Karito organizaciją knygų, žaislų, konstruktorių. Na, kiekviena smulkmena, norim, kad galbūt pradžiugins kiekvieno mūsų vaiko širdį, kuris galbūt šeimoje ne kiekvieną kartą gauna dovanėlę
ir kalėdų senis galbūt šiais metais pas jį ir neteis. Mūsų noras ir yra toks tikslas prisidėti prie gerumo, prie supratimo, kad ne visiems yra artėjančios šventės, tikros šventės, prie gausaus stalo, prie daug dovanų po egle, prisidėti prie sunkiai besiverčiančių šeimų ir palinkėti visiems gražių, jaukių, šiltų švenčių, saugių. Labdaros organizacijos Caritas moteris geriausiai žino, kam ir kokios paramos daugiausiai reikia. Jos džiaugiasi, kad mūsų rajono gyventojai aukoja daiktus, pinigus, maisto produktus, ne tik prieš didžiasias metų šventes. Daug šeimų naudojasi tą paramą ir vis tik tai, kada yra krizė, kada yra labai aukštos kainos tų naujų daiktų, čia žmonės randa labai daug. Ir drabužių, ir avalinis, ir būna, kad žmonės aukoja ir televizorių atiduoda, ir šaldytuvą, ir išbaldo. Ir žmonės, kuriem reikia, to pasinaudoja. Ar daug ateina žmonių per dieną? Ateina kiekvieną penktadienį, taip ir 30, ir 40 žmonių ateina. Ir jie pasirenka, kas jiems čia reikalinga, kas jiems tinka. Turbūt aukoja ir maisto produktus? Maisto produktus aukoja daugiau prieš šventės. Pinigus aukoja irgi taip pat prieš Velykas, prieš Kalėdas. Turim aukų sąrašą, renkam, o po to panaudojam. Ir vaikučių maitinimui, ir kam sušelbti, ir kai kada būna atvejais, kad ir vaistukus kažkam reikia nupirkti, tuos pinigėlius panaudojam. O maisto produktus tai prieš Kalėdas atneša tokius daugiau tinkančius kūčių stalui. Nu, negendančius. Ir džiuvintus obuliukus, ir grybus, ir kučiukus, ir įvairius kitus produktus. Jau daug metų mes šitą vykdom, žmonės jau įprato ir laukia, teiraujasi. O kad reikalinga, tai iš tiesų reikalinga, nes neturtingų žmonių dar yra nemažai. Jau antrą kartą mūsų mieste vyko atviros plaukimo varžybos Kėdainių rajono taurė 2012-ieji, į kurią susirinko visas būrys jaunųjų plaukikų ne tik iš mūsų rajono, bet ir iš Ukmergės, Elektrėnų, Radviliškio. Pirmasis šiais metais vyksta pirmasis Kėdainių rajono plaukimo taurės varžybos. Dalyvauja apie 60 vaikų, atvyko iš Elektrėnų Širvintų komandos. Na ir mūsiškiai. Panašiai apie 60 vaikų išeina. Keturiose nuotoliuose po 50 metrų varžosi. Amžius yra trys amžiaus grupės nuo 99 iki 2000. Sekanti grupė nuo 2001 2002 ir trečia grupė bus 2003 ir jaunesni, taip patys jauniausi vaikai. Jaunosios kėdainietės Jovilė ir Simona pasakojo, kad jas į baseiną vilioja ne tik noras siekti pergalių, bet ir labai geras treneris, kuris ne tik moko plaukimo paslapčių, bet ir paguodžia po nesėkmių, drauge džiaugiasi pergalėmis. 7 metus lankau jau. Nu, tai man įdomu dėl to, kad aš tobulėju ir laimiu. 20 medalių namė tikrai yra ir dar taurių. 50 laisvų stilium darau 32, tai norėčiau pagerinti iki 30. O nugarą 34 darau, tai irgi norėčiau pagerinti. Tikėsi? Taip. Tai mes daug dirbam. Nu, tai 4 kilometrai per dieną ir taip visą savaitę maždaug. Be išeiginių? Be, tik savaitgaliais. 6 metai kaip lankau, sekas tikrai neblogai, bet gal sakyčiau norėtųsi kažko daugiau negu vien Kėdainiai, Ukmergė. Kažkaip norėtųsi nu, labiau, daugiau pergalių Lietuvoje tiesiog, o ne rajoninėse. Bet čia būtų sunku ir daug labai darbo reikėtų įdėti. Tai kartais net laiko neatrandu treniruotėm, nes namų darbai, mokykla nebespėjai tiesiog. Tai šie metai tikrai buvo sunkus ir traumų turėjau nemažai, tai praleidau labai daug treniruočių. Tikėsi pasivyti? Tikiuosi, aišku, žinoma. Tai labai, labai tikiuosi, ką nors iškovoti bent Kėdainiuose čia šiandien. O svajonė turi su plaukimu susijusią? Gal norėčiau tiesiog būti plaukimo trenere, gal Lietuvos jau mastu iš kūno kultūros išeiti ir treniruoti vaikus. Tau patinka dirbti su vaikais? Aha, man labai patinka vaikai. Su jais bendrauti smagu. Ko šiandien tikėsi?
Šiandien tikiuosi, nu, bent vieno aukso medalio ant savo būdo, nu, tai krūtinė. Tai va, labai tikiuosi šito. Gruodžio 28-osios Kėdainių mugės anonsas. Ką kėdainiečiai veikė tuo metu, kai dalis žmonės drebėjo dėl galimos pasaulio pabaigos? Prekyboje neseniai pasirodė du nauji daumantų padažai, pomidorų be krakmolo ir majonezinis čili aukštai įvertinti prestižinėme Lietuvos metų gaminio konkurse. Nevėžys įsiveržė į komandų kovojančių dėl Lietuvos krepšinio federacijos taurės pajėgiausia ketveriukė. Šios ir daug kitų temų laikraščio Kėdainių mugė paskutinėme 2012 metų numeryje. Sužinosite, kaip palengvinti po švenčių dažno mūsų aplankančias pagirių kančias, į kokius įvykius per kalėdą skubėjo specialiosios rajono tarnybos, ką 2013-aisiais jums žada horoskopai. Skaitykite Kėdainių mugę. Glaustai, aiškiai ir konkrečiai sužinosite apie šio rajono gyvenimą iš visų pusių. Be to, rasite net 15 Kėdainiuose populiariausių televizijų artimiausių dienų programas. Šventinėme šeštadienio Kėdainių garso numeryje skaitykite daug įdomių ir aktualių publikacijų, skirtų visiems kraštiečiams. Pirmame laikraščio puslapyje sužinokite, kokios negandos aplankė Labūnaviškių šeimą per pačias kalėdas. Jie patyrė nuostolių už beveik 58 tūkstančius litų. Antrasis puslapis šį kartą bus skirtas pamąstymams. Spausdiname Evaldo Liebaus straipsnį apie mūsų krikščionių dievo paieškas. Trečiame puslapyje skaitykite, kaip laikos ir žiemoja Nevėžio upėje žiemojančios gulbės bei antys, kaip kučia šventė nakvinės namuose įsikūrė gyventojai. Ketvirtame aktualių puslapyje skaitykite, kokios žiemos pramogos mažiems ir dideliems planuojamos rinkos aikštėje, bei sužinosite, ką daryti ir kur kreiptis, jei namuose yra nepakeliamai šalta. Šeštadieninės mažosios provincijos rubrikos viešne sertifikuota įvaizdžio konsultantė Alvyda Jasilionytė. Ji patarė, kaip elgtis, kokių darbų imtis kiekvienam iš mūsų pasitinkant naujuosius metus. Nuo kitoje tradicinėje rubrikoje Gaminame su Asta kviesime patiems pasigaminti ir pasmaližiauti ryto pagrindinės mokyklos mokinių gardžiais kepiniais. Beje, nepamirškite, kad vis dar vyksta kalėdinė Kėdainių garso prenumeratos akcija. Šeštadienio rinkos aikštės skaitykite rašinį Aukso medalių lietus metų gaminio konkurse. Konkursas metų gaminys 2012 rengiamas Lietuvos pramoninkų konfederacijos, ypač sėkmingas koncerno Vikonda ir viso Kėdainių krašto verslui. Koncerno Vikonda įmonė šiemet pelnė 5 aukso ir 1 sidabro medalį, kurie atiteko mėsingoms, virtoms pieniškoms dešrelėms, šviežioms itališkoms dešrelėms su parmezano sūriu ir saulėje džiovintais pomidorais, šokoladiniams ledams vaflinėme indelyje, plombyras numeris 1, šokoladu glaistytiems vaniliniams ledams su kepintais migdolais, salotoms su tunu ir pupelėmis bei agurkų salotoms. Laikraštyje taip pat rasite aktualijas apie stambiausią vagystę per kalėdas Labūnavoje, karitų įteiktą rajono ugnegesių labdarą. Rinkos aikštės priedė šeštadienio popietei publikuojamas interviu. Dirbdami iš vien padėsime pagrindą sėkmingiems ateitiems darbams su rajono meru Rimantu Diliūnu, kuris baigiantis apžvilgė svarbiausius darbus, įvertino sėkmingus žingsnius ir pakvietė rajono gyventojus draugę rūpintis Kėdainių ateitimi. Rubrika Lietuvos vidury pasakoja apie parodoje konkursę žiemos puokštę kėdainiečių laimėtus prizus, puoselėjimus tautos papročius jaunimo mokykloje, kalėdinį šeimų turnyrą šėtoje, atgimstantį Dotnuvos parką. Prenumeruokite didžiausio tiražo rajono laikraštį rinkos aikštė ir karščiausias naujienas sužinokite pirmieji.